Sveiki, esu jumis Eugenijus Pišinskis, Medžio idėjos. Ir mes atidarom naują Patreon kanalą, kuriame skleisime savo video. YouTube bus išklotinė tų video ir sutrumpinta versija, o Patreon'e bus išskleista versija, kurioje bus parodyti visi mazgai, sprendimai, procesai, paaiškinta, kokiu būdu pataupyti pinigėlius, statant karkasinį namą. Ir būtent paaiškinti visi mazgai, sprendimai, aš skleisiu ten savo išleistas tris knygas, bus diskusijos, mazgų aptarimai ir visokie 3D brėžiniai bus parodyti kitokie sprendimai, kurie taupo jūsų pinigėlius statant namą ir sprendimai, kurie taupo laiką ir taupo pinigėlius būtent statant jūsų namą. Tai laukiam visus prijaučinčius būtent karkasinių namų statybai pas mus naujam Patreon kanale ir sėkmės.